Sveiki. Kaip sekasi? Jau ko pertraukas aš. Tai pasišnekėsim. Mūsų kova su korupcija yra tampa labai sunki, kadangi iš esmės tiek prezidentas, tiek ministras pirmininkas, tiek Seime dabar tokie dominuojantie politinės jėgos, jos nelabai suinteresuotos iš esmės kova su korupcija. Teisinė sąmonė pas mus yra klavietė visiškai. Pasiūsti žmogų į teismą yra tas pats, kas pasiūsti toliau iš esmės. Ir tada mes darom, mes priversti tą daryti, bet suskaudama širdim visą laiką, nes matom, kad to kelio nėra. O kai jis ras teismuose teisybę, tai labai sunku pasakyti. Va, bet kokia tokia sistema įteisinta, niekas iš esmės nenori pradėti tų korupcinių bylų, nes pirmiausia tas pas korupcijos sąvoka neapibrėžta, kyšio sąvoka neapibrėžta. Valdininkų atsakomybės iš esmės įstatymas neveikia, nes tu tik gali ryškiai į pabarti, arba nėra diferencijuota bausmė, reiškia, kokia nors tarnybinė nusižengimai ir panašiai, arba atleisti, arba palikti. Vadovavimės ir nuostata, kad jeigu STT ir prokuratūra nieko nenustatė, vadinasi, tarnybai niekas nenusižengta, ir taip toliau ir panašiai. O korupcija yra va tokia. Visi daug rėkia, visi daug kalba, bet iš esmės taisymas yra sudėtingas. Aš manau, kad ten viskas yra sušnekėta iš esmės ir ta programos susitarimo visi pagrindiniai nuostatos yra jau sudėrėtos. Tai, aišku, dar partijos nariai turės galimybę pateikti savo pasiūlymus, reikės dar juos apsvarstyti, bet turbūt baziniai dalykai yra daug mažiau jau išsiaiškinti. Tai kalbėdamas apie šių metų biudžetą, be visų blogybių, kokias tenai mes esame išvergę, mes turime suprasti vieną dalyką. Šitas biudžetas konkretus, yra pirmą kartą kartu pateiktas Europos Sąjungos fondas. Ir jeigu mes nepatvirtinam, tai įsivaizduojam biudžetą nepatvirtinam, tai sukelia tam tikrą politinę krizę ir toliau visi gyvena pagal 1/12 praeitų metų biudžeto. Ką tai reiškia žmonėm? Tai reikia tie visi, kurie yra apžvalgininkai, visi kiti, kurie kalba, turi aiškiai pasakyti, gerbiamieji mokytojai, gydytojai, valstybės tarnautojai, jums mes algų nekeliam, ėmė pensininkai, jums mes nekeliam. Nedidinam pensijų. Visi, kurie pretendavote europinius fondus, jums teks palaukti, kad susirinks naujas Seimas, kuris pasakys, ar galime, ar negalime to pradėti šitas programas finansuoti. Štai, man tai yra paprastas atsakymas. A visa kita tai yra tik tai noras pažaisti politiką. Tai čia jau tas procesas vyksta. Supratau, žodžiu, ruošiatės kalėdams ir ne paskutiniai dienai jūs kalėdams. Nu, bus visaip, kai kas jau pradėta, kai kas bus paskutiniai dienai, nes laiko tai nėra tiek daug, kad tu galėtum, reiškia, skirtam pakankamai laiko, čia yra tavo pat mokiausias dalykas. Supratau, tai ačiū labai jums. Prašau.